Čia žinių radijas. Dienos klausimas. Tęsime laidą Dienos klausimas su nauja tema, vėlgi rinkimų kontekstas, gal šiek tiek kita prasme, Lietuva jau na, turi naują Seimą, aiškėja ir ta būsimoji koalicijos sudėtis ir na, be abejo, kad būsimosios vyriausybės sprendimų dauguma palies ir verslą, socialdemokratai kalba apie pažadus didinti gynybos finansavimą, taip pat yra norai ir priimti naują mokesčių reformą jau pirmaisiais metais. Tai šiandien ir pasikalbėsime, kokius lūkesčius Lietuvos verslas turi naujai valdžiai, kaip išlaikyti tą Lietuvos ekonomikos augimą, kuris pastaraisiais metais buvo tikrai neblogas, bent jau palyginti su Estija, pavyzdžiui. Na ir visą tai aptarsime su Lietuvos verslo konfederacijos prezidentu Andriumi Romanovskiu. Sveiki. Sveiki, gyvi. Tai gal bendrai taip, ko verslas tikisi, kokius lūkesčius turi naujai valdžiai, ko galbūt šita valdžia galėtų nedaryti, kokių klaidų, kuris darė praeitą? Na, tikriausiai keletą aspektų. Pirmiausia yra, mes tikimės kalbėjimo ir klausimo ir įsiklausimo. Tai dažnu atveju mes tikriausiai to pasigedome praeitoj kadencijoj ir tikriausiai mokesčių reforma, liūdnai pagarsėjusi, yra vienas iš to nekalbėjimo pavyzdžių. Kitas dalykas, lūkestis yra tam tikras stabilumas ir mes matome, kad Lietuva dabar mokesčių srityje paaugėjo mokesčių konkurencingumo reitingai iš 7 į 5 vietą ir viena kaip iš priežasčių ekonomistai sako, tai yra vėl tai neįvykusi mokesčių reforma, ogi stabilumas, finansinis mokestinis stabilumas. Tai mes tikime stabilumo ir tokio užtikrintumo iš naujos valdžios. Na, galiausiai trečias yra elementas, stabilumų ekonominio augimo neišgaus. Tai tikriausiai trečias yra labai svarbus elementas, tai yra priemonės konkurencingumui didinti, priemonės ekonomikos augimui palaikyti tolesniam. Ir šiaja prasme į vyriausybę yra nemaža dalim svarbus akcinas. Mes kalbam apie finansinius instrumentus, mes kalbam apie bendrą aplinką. Na ir paskutinis, bet neką mažiau svarbus, bus dalykas, tai yra gynybos klausimai, apie kuriuos jau minėjote, kad tikrai mes manome, kad didesnis gynybos finansavimas išeina į naudą ne tik tiesiogiai gynybos pajėgumų stiprinime, bet ir didesniam saugume investuotojam, vietiniam verslininkam, tai yra suteikia daugiau stabilumo ir pasitikėjimo, kad Lietuva yra saugi šalis, vykdyti verslą, patikima šalis vykdyti verslą ir tai viskas galiausiai vėlgi replikuojasi į ekonominio augimo rodiklius. Tikrai aptarsim viską, ką čia paminėjo, dabar trumpam sustokim ties tuo konkurencingumu. Lietuvos ekonomika augo, turėjome tikrai neblogus skaičius, vis dėlto sakote, kad tas na, stabilumas nebūtinai yra raktas į tolimesnę sėkmę. Kur jūsų manimų Lietuva turėtų pasistumėti į priekį, kaip Lietuva galėtų auginti tą konkurencingumą, kaip prie to galėtų prisidėti naujoji valdžia jūsų manimų? Na, mes suprantam, kad jeigu Lietuvos ekonomika labai yra priklausoma nuo kaiminių šalių arba kitų Europos Sąjungos šalių, ypatingai Vokietijos ekonomikos. Ir mes suprantam, kad mes esame labai priklausomi nuo investicijų, tiek lietuviškų, Lietuvos verslininkų investicijų, tiek užsienio investicijų. Tai mes investicijų pritraukime dėja nusileidžiame kaimynams ir čianais reikia gerų naujienų ir iš vyriausybės, kad mes sudarytume palankias arba palankesnės sąlygas negu kaimynai, nes mes konkuruojam su kaimynais dėl tų investicijų pritraukimo. Ir mano tie minėti elementai, būtent jie ir stiprina konkurencingumą, ar tai būtų stabili mokesčių arba net palanki, lanksti, paprasta, nesudėtinga mokesčių sistema. Finansiniai instrumentai, kurie yra svarbus. Mes matome, kad dalis verslų susiduria su iššūkiais, finansavimo iššūkiais ir valstybė tam tikru atveju gali ateiti kaip tas na, finansuotojas arba skolintojas verslų vykdyti projektus, gal
dėl kurių rizikingumo bankai, na, žiūri labiau konservatyviau. Tai daugybė yra elementų, kurie yra labai svarbus ir mes apie tai ir tikimės, kad bus ir kalbama, ir ne tik kalbama, bet tikriausiai bus daromi ir sprendimai. Jūs minėjote, kad na, lanksti, stabili mokesčių sistema, ar tokia, kokia ji yra dabar jūsų manimų, yra patraukli investavimui į Lietuvą, ar vis dėlto matote ir koreguotinų dalykų? Tikrai sakyčiau, kad jinai nėra patraukli ir jinai man iš dalies primena mūsų ankstesnius debatus dėl darbo santykių, darbo kodekso ir socialinio modelio. Jūs prisiminkite, mes turėjome vieni paskutinių priėmėme 94 metais darbo kodeksą senai, paskui kažkiek tai koregavome, bet mes turėjom sustabarėjusius darbo santykius. Mes diskutavom, kad turi būti pokyčiai darbo santykiuose vienareikšmiškai, bet tuo pačiu buvo baimės, kad su pokyčiais gali būti pabloginta situacija. Ir aš prisimenu tą žymų į prezidentės Grybauskaitės veto, kuris būtų mus atgal nubloškęs darbo santykių srityje. Galiausiai mes suradom sprendimą, buvo šiaip fundamentaliai pakeistas darbo santykių modelis, darbo kodeksas pasikeitė kaip dokumentas, iš esmės pasidarė modernus dokumentas ir dabar tiek profsąjungos, tiek darbdaviai yra paskutinius 7 metus patenkinti ir esminių problemų tame nemato. Tai tas pats ir su mokesčių sistema. Mūsų yra baimės, kad keičiant arba reformuojant mokesčių sistemą gali būti nepagerinama pabloginima ir dėl to viena iš priežasčių, kodėl mes oponavom mokestiniai reformai paskutiniai. Kita vertus, vienareikšmiškai, dabartinė mokesčių sistema, kuri turi be ne 72 atrodo, skirtingų mokesčių tarifų, kuri yra žiauriai sudėtinga, jeigu tu esi smulkus arba vidutinis verslininkas ir nori savarankiškai dirbti, tai tikriausiai nėra tas dalykas, už kurį aš galėčiau dabar na, gultis kryžiumi, bet bloginti tikrai būtų, na, būtų esminė klaida. Bet vis dėlto, na, mokesčių reforma tam tikra prasme yra neišvengiama vien dėl tų minimų RRF lėšų, nes yra tam tikri reikalavimai susijęti su to, kad mes turime atsisakyti dalies mokestinių lengvatų, išskirtinių kažkokių tai mokestinių režimų. Tai vis dėlto, na, kad bent jau bus pateikta mokesčių reforma naujajame Seime, praktiškai galime nebejoti. Svarstant tą naują mokesčių reformą, ko tada tikisi verslas, turint omeny, kad na, tas toks visiškas stabilumas ir negalima tikėtis, kad visiškai niekas nesikeis, tai jeigu na, ir keisis, ko tikisi verslas, kokie būtų esminiai prioritetai iš verslo pusės? Na, tikriausiai iš verslo pusės esminis prioritetas yra mokesčių sistemos maksimalus supaprastinimas ir aš sakyčiau, kad Estijos modelis, kada Estija turi keletą bazinių tarifų, yra sveikintinas pavyzdys, kada Estija daugiau nei dešimtmetį turėjo stabilią mokesčių sistemą ir tai jiem stabilią ir nesudėtingą paprastų mokesčių sistemą, kurie tai jiem išėjo į naudą. Mes turime daugybę skirtingų tarifų. Kiekvienoje skirtingoje mokestinėje kategorijoje, ar tai būtų įmonių apmokestinimas, gyventojų apmokestinimas, savarankiškai dirbančius, mes turim daugybę progresinių skirtingų tarifų. Dar daugiau, mes dabar norime dar aštrinti tą situaciją ir vienas iš jautriausių dalykų tai yra noras visas veiklas sumesti į krūvą ir visus pinigus skaičiuoti na, progresiniu tarifu. Ar tu būtum vykdantis savarankiškai veiklą, ar tu būdamas verslininkui įsimoki dividendai, ar tu esi darbo santykiuose veikiantis žmogus. Tai mes manome, kad tai būtų klaida, nes mes akivaizdžiai pablogintume savo mokestinį reguliavimą lyginant su kaimynais. Tai tikriausiai bus ir daugiau jautrių dalykų, apie kuriuos reikės diskutuoti ir ypatingai aišku, kada perinam kalbėti apie konkrečius tarifus, dydžius, tai čia tikriausiai ir slypi didžiausi prieštaravimai, bet jeigu paprastumas, nesudėtingumas mokesčių sistemos kažkuria prasme ir teisingumas būtų kaip prioritetas, tai tikrai galima būtų ieškoti ir surasti kompromisus, ką beje buvo galima padaryti ir su praėjusia vyriausybė, tačiau tikriausiai didžiausias iššūkis buvo, kad paprasčiausiai net nebuvo kalbamas. Tai, o tas paprastumas, ar jisai, tiksliau, paprastumo stoka šiuo metu, kaip jūs kalbate, ar tai yra viena iš priežasčių, kodėl galbūt dalis investuotojų neateina į Lietuvą dėl vat, sudėtingos mokesčių reformos, ar tai yra dalis abejonių, dalis priekaištų?
Vienareišmiškai, aš jums kaip pavyzdį pasakysiu, mes turim tą žymiausią sodros lubas, kada nuo tam tikro pajamų skaičiaus darbo santykiuose įsijungia progresinis gyventojų pajamų apmokestinimas, tačiau įsijungia taip vadinamos sodros lubos. Tačiau jeigu paskaičiavus efektą, tai yra daugelio atvejų mokesnė prasme yra nulinis efektas. Ar nebūtų sodros lubų ir būtų senas gyventojų pajamų mokesčio režimas, ar vis dėlto yra lubos ir progresinis režimas. Daugiau darbo tik tai gauna finansininkai ir buhalteriai, kurie turi sekti kiekvieno darbuotojo, ypatingai daugiau uždirbančio pajamų dinamiką ir tada žiūrėti, kada bus pritaikytas kitas mokesčių tarifas. Tai kada būna kartais korporacijose ir žmonės, kurie daugiau uždirba pasirinkimas, kur registruoti vadovus ar Lietuvoje, ar Latvijoje, ar Estijoje, na tikrai tos dvi kaiminės šalis nusveria, nes mes prisigalvojam sudėtingų matematinių formulių, kurios na, daugelį verslininkų, ar smulkių, ar vidutinių, ar stambių, na, tikrai vargina ir neskatina, pavyzdžiui, būti darbo santykių dalyviais, o ieškoti kitų formų pajamų gavimų. Taip, priežastis, na, dėl kurios verslas norėtų investuoti į Lietuvą, yra ir saugumas, kaip ir jūs jau pats minėjote, verslas aktyviai argumentuoja už tuos 4% gynybai, bet tada iš karto tada klausimas, iš kur jūsų manimu tos lėšos galėtų ateiti papildomos? Papildomos lėšos galėtų ateiti iš tvaraus būdo, kuris vadinasi skolinimas. Aš tik noriu priminti, kad 20 metais, kai prasidėjo pandemija, kai premjeru buvo Saulius Skvernelis ir buvo poreikis dotuoti, subsidijuoti daugelį verslų ir gyventojų, klausimo apie mokesčių kelimą nebuvo. Lietuva skolinosi, pasiskolino, mes išbridome iš COVID krizės ir išbridome dar stipresni. Mūsų skolos lygis nukrito, tai reiškia mes uždirbome daugiau pinigų ir gražinome skolą. Mūsų ekonomika toliau metai iš metų yra auganti lyginant su kaimynais. Tai aš tai lyginčiau tas pats, kaip mes elgiamės šeimoje. Kada mes norime įsigyti kažkokį tai svarbų mums dalyką, mes nebijome eiti į banką ir skolintis, susidėliojam savo pajamas, savo išlaidas ir tvariai finansuojame poreikius. Tai kažkuria prasme gynyba tai yra tikriausiai na, kertinis mūsų gyvybinis dalykas, kaip šeimoje būstą įsigyti, taip valstybei būti saugiai. Nesuprantu, kodėl mes to keliu neiname, o bene pusę metų diskutavom, aitrinom visuomeniai, nežinau, jausmus, emocijas ir galiausiai nepadarėm balinių sprendimų, kurie būtų ir teisingi, ir tvarūs, ir neskausmingi ekonomikai. Tai apskritai, na, nematote kažkokios prasmės, na, bent minimaliai didinti kažkokius tai mokesčius, ar tai PVM 1% padidinti, ar pelno mokestį dar 1% padidinti. Viską tą papildomą dalį jūsų manimų bent artimiausių laikų reikėtų gauti iš skolintų pinigų. Kur čia ta dar riba yra, nes mes žinom visą laiką, jau yra šiuo metu verslas sutiko, kad 1% būtų padidintas pelno mokestis, kuris eina į gynybos fondą. Taip, mes buvom pateikę pasiūlymą dėl PVM kelimo, bet jisai nesulaukia tikriausiai nei politinė elite, gal ir visuomenė tikriausiai didžioji daugumo nesulaukia palaikymą. Tai mes tada kalbėjom apie universaliausią, horizontaliausią mokestį PVM. Bet vėlgi, tai yra vienas iš sprendimų ir natūralu. Ir tikriausiai aš dabar nelabai tikėčiau, kad PVM'as kis, vertinant politinių partijų, visų politinių partijų opoziciją šitam, tai tada sprendimas yra skolinimasis, kuris yra patikrintas. Aš dar noriu atkreipdėmėsi. Lietuvoje yra bene mažiausias procentas prasiskolinimo lyginant su visa Europa. Kodėl? Mes daugelį metų taupėme ir kam taupėme? Taupėme tai situacijai, kuri būtent dabar, kada tau staiga tavo gyvybiniam interesui saugumui reikia pinigų ir tai yra grinai valios išraiška, ar tu tai padarysi ir finansuosi gynybą, ar vis dėlto dar mes metus kitus diskutuosime, keisime mokesčius, bloginsime investicinę aplinką,
mažinsime ekonominį augimą ir gal rezultate liksime prie suskilusios geldos, kaip iš tos pasakos. Jūs manote, kad pliusas skolinimosi dar ir tas, kad politiškai efektyvus sprendimas, na, nereikės per daug diskutuoti, kokius skirtingus mokesčius kelti, nebus didelių diskusijų, didelių konfliktų, tai dar būtų privalumas. Aš norėčiau labai atsieti mokesčių reformą nuo gynybos. Yra akivaizdu, kad jokia mokesčių reforma be drastiško mokesčių pakelimo negali atliepti mūsų tikslo turėti 4 ar daugiau procentus nuo BVP. Visos tos diskusijos, kur čia buvo apie pelno mokesčių kelimus, apie progresinius mokesčius, jos finansinė išraiška labiau sujaukia, bet jos neatliepia tikslo surinkti 1 ar 2 papildomus milijardus kas metus. Ir skolinimasis visi, na, jau dabar mes girdime ir iš dabartinės premjerės, ir iš prezidento, ir iš būsimųjų valdančiųjų, kad skolinimas yra sprendimas. Mokesčių reforma yra labiau susijęs klausimas su šiaip bendra aplinka mokestinė. Ir taip pat kaip ir darbo santykių reforma buvo tikriausiai pribrendusi. Aš tikriausiai man reikia sutikti, kad ir mokesčių reforma yra pribrendusi, bet fundamentali konsensusinė mokesčių reforma, kaip buvo su darbo santykiais. Nes iki šiol, aš noriu atkreipdėmesi, mes kiekvienoj kadencijoje iki pat 20 metų turėjom po mažą mokesčių reformą, kada kažkas tai keisdavosi. Tai tikriausiai šitie metai buvo paskutiniai, kur nebuvo, nors vėlgi 1% pelnas padidėjo, akcizai padidėjo, lengvatos gyvybės draudimo arba pensijų kaupimui buvo panaikintos, na, buvo tam tikrų pokyčių, tai iš dalies, gali sakyti, mažoji mokesčių reforma jau yra įvykusi šitoj kadencijoje, bet tas tikriausiai labiausiai ir verslą erzina, kada kas kartą yra kažkas tai truputį gnaiboma, bet konceptualių problemų mokesčių sistemos paprastumo, lankstumo nėra sprendžiama. Imigracija buvo dar viena tokia viena iš temų, kuri taip visai nemažai buvo aptariama ir per debatus prieš rinkimus. Kaip verslas žiūri į imigracijos situaciją, problemą, kad ir kaip čia pavadintumėm, ar reikėtų kažkaip labiau įvesti kažkokias aiškesnės kvotas, kokia yra situacija su darbo trūkumu, kaip vat, migracijos klausimą žiūri verslas per artimiausius 4 metus, kokie esminiai prioritetai. Ar reikėtų kažkokios griežtesnės politikos, ar vis dėlto yra, na, darbo trūkumas, kaip jį žiūrite? Imigracija yra dviešmenis kardas ir mes verslininkai nieko nesiskiriam nuo kitų Lietuvos piliečių. Viena vertus, vienoje pusėje mes matom ir visi sutinka, netgi radikaliausi imigracijos priešininkai, kad mes turim aišku stygių darbo jėgos, demografiniai rodikliai mūsų yra katastrofiniai, dešimtmečiai šito klausimo nebuvo jokių sprendimų ir naivu yra tikėtis, kad kažkoje tai dabar stebuklingi sprendimai atsitiks. Kitoj pusėje mes irgi suprantam, kad imigracija atneša ir mes matome iš ypatingai Skandinavijos šalių daugybę įtampų, kultūrinių, religinių, socialinių įtampų, kurios irgi kelia grėsmę ir tam pačiam verslui. Nes jeigu valstybė yra nesaugi, yra nestabili, niekas čia nenori investuoti. Vat štai tikriausiai ir mūsų lūkestis politikam, kaip jie šitas rizikas suvaldytų su savo išmintinga imigracijos politika ir yra šalių, kurie tais rizikas susivaldo, bet tam reikalingos ir valstybės investicijos ir valia. Na štai, jeigu mes dabar diskutuojam, kad dalis pabėgėlių, darbo imigrantų nemoka lietuviškai, tai mes turim paklausti ir iš kitos pusės, o kaip valstybė, kokias valstybė pastangas daro, kad ta darbo rinkos jėga galėtų paprasčiau adaptuotis, greičiau adaptuotis dėl kalbinio barjero. Ir mes matome, kad daugelį atvejų verslininkai arba tie patys atvykėliai, jie yra paliekami savo. Tai bet šitie vat sprendiniai, tai yra tikriausiai didžiausias lūkestis ir naujai valdžiai, bet vėlgi, mes per šitą kadenciją turėjom bent kelias imigracijos reformas, kada buvo keičiami reguliavimai, nustatomos kvotos paskutiniu metu, nustatomi vieni reikalavimai, panaikinami. Tai jokio stabilumo, kad tu galėjai, būdamas verslininko, galėtum suprasti, o kaip artimiausius 4 metus valstybė elgsis imigracijos klausimais, na, mes negavome ir tikriausiai didžiausia baime, kad ir kitoj kadencijoje gali būti einama tuo pačiu keliu. Pa
pabaigai, su kokiomis perspektyvomis pasitinka verslas šitus ateinančius 4 metus, vat, kalbant bendrai apie ekonomikos augimo potencialą, turime tokių ne visai gerų žinių iš pagrindinės eksporto partnerės Vokietijos, kur Volkswagenas atrodo, kad uždarinėja porą savo gamyklų, atleidžia darbuotojus, kaip jūs žiūrite, tikrai turėjome, na, pastaruoju metu neblogą ekonomikos augimą, kokią perspektyvą mato dar 4 metams Lietuvos verslas? Na, žiūrėkite, aš nesu vanga, negaliu išprognozuoti, nesu ekonomistas, aš galiu tik pasakyti, koks jausmas. Kiekvienais metais būdavo prognozuojama, kad jau to jau Lietuvos ekonomika eis, liaudiškai tariant, į stiprų minusą, tau viskas smūgs blogai, bet aš kažkaip tai tikiu lietuviško verslo iš gyvybingumu, lankstumu ir tai mes kol kas metai iš metų parodome. Didžiausias mums iššūkis verslininkam dažniausiai būna politinės rizikos. Tai visos ekonominės rizikos arba ekonominį iššūkį, na, mes lietuviai sugebam per savo ilgametę patirtį prie to adaptuotis. Na, ar negalėjo būti didesnio ekonominio iššūkio kaip Rusijos, Baltarusijos rinkų užsidarimas? Na ir ką? Mes adaptavomės prie šitų išorinių politinių rizikų. Tačiau mums žymiai sunkiau adaptuotis prie vidinių politinių rizikų, kada keičiasi reguliavimas, keičiasi valdžios, tai tikriausiai didžiausia baimė. Bet šiaip aš esu optimistas, verslo bendruomenėje aš nematau jokių baimių dėl pasikeitimo valdžios, kas yra geras ženklas. Socialdemokratai turi vieną bendrinį žodį, pavadinime social, kas pas mus yra svarbus socialinis dialogas, verslui tai yra labai svarbus dalykas. Tai aš kažkaip tai matau politikus, kurie daugelį atvejų yra patyrę politikai, ne vienmečiai politikai, tie, kurie dabar formuos vyriausybę. Tai tokia ramybė yra vidinė. Aš suprantu, kad gali būti įvairiausių verslo bendruomeniai požiūrių, ideologinių skirtumų, kas labiau į kairę, kas labiau į dešinę, bet ir kairėje yra daugybė verslininkų, ir per centrą yra verslininkų, ir dešinėje yra daugybė žmonių, kurie daro verslą. Tai, na, kažkaip tai tokia vidinė ramybė, kuri yra teigiamas ženklas, manyčiau, pradedant naują politinį sezoną. Ačiū labai mūsų pašnekovui. Laidoje dalyvavo Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas Andrius Romanovskis. Laidą vedžiau aš, Lukas Oželis. Tikiuosi, kad jums buvo įdomu. Dabar žinios, likite su Žinių radiju. Dienos klausimas.